Šiandien pas mūsų klube Fight Academy įvyko Muay Thai sąjungos susirinkimas ir buvo išrinktas laikinai naujas prezidentas Erikas Tamašauskas. Susipažinkit. Labą dieną. Labą dieną. Erikai, pasakykit, kokie dabar gal pas jūs planai yra numatyti Muay Thai sąjungai, gal ką, kokie tolimesni jūsų bus veiksmai, kaip jūs išrinktas kaip prezidentas, čia yra jau pats aukščiausias rangas. Na, tai visų pirma norėčiau pasakyti, kad tai yra tokia ekstra situacija, kadangi mūsų amžinatilsį buvęs prezidentas Nerijus Žukas išėjo Anapilin ir šiuo metu mūsų federacija liko be vadovo. Ir na, tiesiog dabar tam, kad federacija galėtų vykdyti savo veiksmus, tenka man laikinai eiti šias pareigas ir tie planai, kurie buvo sudėstyti jau ir amžinatilsį prezidento, kaip tik mes juos ir vykdysim toliau. Na, pirmasis mūsų uždavinys tai yra Lietuvos Muay Thai čempionatas. Šiandien kaip tik ir buvo svarstoma vieta čempionato, apsispręsta vykdyti čempionatą Vilniuje, jeigu leis tam sąlygos. Alternatyvios vietos galimos tai ir Kaune. Nu, aš tikiuosi vis tik tai, kad sostinėje būtų tikrai gražu šį čempionatą organizuoti ir kad sėkmingai ir gražiai jisai praeitų. Supratau, o vietas gal yra kažkokios vietos numatytos, va tiksliai maždaug, nes žmonės žiūrės laidą, gal tiesiog įdomu bus. Na, žmonėms žiūrintiems laidą ir besidomintiems Muay Thai kovomis, tai aš manyčiau, kaip jau ir minėjau, jeigu nesikeis vieta, tai ta vieta Vilniuje turėtų būti panoramoje. Toje pagrindinėje panoramos aikštėje, kurioje vyksta daug renginių. Tad tikrai pakvieščiau, kad visi atvyktų, pasižiūrėtų gražių kovų, nes čempionatas bus atviras, dalyvaus ir kitų šalių sportininkai. Taip kad tikrai kovos bus gražios. Nu, manau, nusimato tikrai įspūdingas čempionatas. Ką, ačiū Jums labai, labai malonu buvo.